po Lietuvos aide. Žinomas redaktorius rašė mums reportažus, arė kaip koks traktorius, bet kai jį valdžia už rankos vagiantį pagavo, pasėdėt už grotų vyras sniego gatvėj gavo. Stoma, stoma, pažiūrėkit žmonės, stoma, stoma, kas yra krikščionis. Stoma, stoma, mus gyventi moko. Stoma, stoma, sukelia daug juoko, bet kad šitas juokas baisiai jau kartos. Štai kokius mes renkame sau deputatus. Dirbo vyras ir pajuto, kad darbų daugėja, tai nusprendė susirasti gerą padėjėją, kad graži iš veido būtų ir dailios figūros, ir kartu su juo važiuotų 3 paroms prie jūros. Stoma, stoma, kietas kaip kaubojus. Stoma, stoma, Facebooko pleibojus. Stoma, stoma, raitos prieš merginą. Stoma, stoma, siūlo gerti vyno ir nereik jo smerkti, nes nėra už ką. Kita jo padėjėja storulė pampuška. Sako Stoma per rinkimus žada imtis Kauno. Eikit pažiūrėt, kauniečiai, ne eilinio klauno. Paklausai ir tavo stalčius iki žemės krenta, nes vagis planuoja imti Europarlamentą. Stoma, stoma, baik vaidint bachūrą, baik tu vaikščiot po prokuratūrą. Stoma, stoma, atsisegęs klynas. Stoma, stoma, byra naftalinas, bet panas turėti nori jis visas, nes jam tikrai nepilnatis ir net ne klimaksas.